Sveikas, Valdai. Sveikas, Algi. Sveiki visi, ačiū, kad remiat. Sveiki. Apie ką šiandien bus paskaita, net aš nežinau. Labai paslaptingas Valdas atėjo šiandien iš Seimo, prisivogęs mūsų, mes čia skurstam badaujamo Seimo nariai, ten lopsta auksė vartosi ir dešos valgo. Jo, dešų nevalgo, nes neveikia absoliučiai jokios kavinės. Tai... Kodėl neveikia? Nu, tai nieks netėjo į konkursą ir Seimas badauja. O dėl, mama, okei. Okay. Jo, nu, tai šiaip tai liūdnai ten atrodo reikalai. Bet aš šiandieną norėčiau pakalbėti ne apie Seimo maitinimo klausimą, bet aš norėčiau pakalbėti apie karo principus. Karo principai. Karo principai. Jo, ir čia tokia sena iš tikrųjų idėja, jinai girbėjo mano galvoj. Pasakysiu, kas tai per daiktas. Na, skamba labai plačiai. Jo, tai tiesiog, kada mokindavom žmonės karo meno istorijos arba karybos, tai yra išdėstomi tokie karo principai. Yra ten tokios, žinai, keli tokios formuluotės tokios, jos yra naudojamos įvairiose kariuomenėse, truputėlį skiriasi. Tai aš kai rašiau tą savo vadovėlį, karo meno istoriją, pradžioje ta knyga buvo ne knyga, o vadovėlis karo akademijos kariūnams, tokia jo buvo pirmas leidimas 10 metų. Ir ten yra surašyti tie principai, nu, kurie kaip ir ten paskui dera su to karo menu, nes ten paskui gali argumentuoti kiekvieną mūšį per tos karo principus, kas ten ko laikėsi, kas ko nesilaikė. Ir aš stebėdamas tą situaciją, kokia dabar vyksta pasaulyje, aš nai irgi pradedu ištraukti tos principus, skaitau ir matau, kad absoliučiai ignoruojami vakarų pasaulyje. Ir taip keista, žinai, kaip gali būti. Nu, taigi čia toks fundamentas, ne karo principai. Nu, bet čia kaip ir su kitais dalykais. Yra vienas dalykas juos žinoti, antras juos suprasti, o trečias juos taikyti. Nu, ir dabar čia, kadangi Klaipėdos universitete skaičiau pranešimą, kaip tik apie tos karo principus, žinai, ir apie dabartinę ten jūrinę situaciją, pasižiūrėjau, kad net formuluotės biški pasikeitė. Reiškia, ten pats pavadinimas lieka kaip buvęs, bet šalia to principo paaiškinimas toks, žinai, minkštesnis pasidaręs. Nebe taip žiauriai. Arba kai kurie dingo principai, nebėra. Tai jie yra užrašyti, ten Wikipedia galima pasižiūrėti, kiekvienoje šalyje, Jungtinių Amerikos valstybių, Jungtinės karalystės, Lietuvos dažniausiai naudoja tas anas, naudoja jas pristatinėje. Bet aš galvoju, kad būtų gerai ne tik tai apie jas pasižiūrėti, bet ir truputėlį paaiškinti, ką tai reiškia ir palyginti su šios dienos situacija. Tai va, tai tų principų, ten amerikiečiai berods 7 turi, britai 10, ten 9 kitos valstybės turi, nu, mūsų, to, nežinau dabar, ką dėsto karo akademijoje, bet seniau mes turėjom jų truputėlį daugiau, tų principų. Sovietų sąjungos, Rusijos yra ten nemažai ten sudėliota. Ir